Sveiki gyvi pirmadienį, kaip įprastai šį gražų rudens rytą esame pasirengę apžvelgti jums naujausius spaudos puslapius. Tiesa, kaip rodo socialinės apklausos, kasdien dažnas mūsų spėjame tik peržvelgti daugybę mirgančių antraščių. Ir dėl laiko stokos laikraščiai žurnalai lieka neperskaityti. Matytai galėtume padaryti, jei tarkim turėtume tokius gebėjimus kaip garsaus Gineso pasaulio rekordininkas amerikietis Howardas Bergas. Ne vienos knygos apie greitojo skaitimo paslaptis autorius. Per minutę šis žmogus gali perskaityti daugiau nei 25 tūkstančių žodžių. Tai maždaug 90 puslapių. Kai tuo metu daugelis mūsų per minutę perskaitome vos 300 žodžių. Štai tokios įdomybės ir žinoma šio ryto spaudos puslapiai. Trys Jono Kubiliaus priesakai Lietuvai – tai pavadinta pagrindinė savaitraščio veidas tema. Tokių asmenybių kaip ilgametis Vilniaus universiteto rektorius Jonas Kubilius Lietuvoje būta nedaug. Taigi nušviesdamas akademiko nueitą kelią, savaitraštis atsako į klausimą, koksgi šio didžio žmogaus testamentas Lietuvai. Naujausiame iPhone 4S išmaniajame telefone dėgiama virtuali sekretorė Siri tapo pirmuoju dirbtinio intelekto žingsniu į mūsų namus. Galbūt mąstančio dirbtinio intelekto sukūrimas galiausiai padės mums suprasti, kas daro mūsų žmonėmis. Klausimą veido publikacijoje, kada nuoširdžiai pasikalbėsime su kompiuteriu. Buvęs prezidentas Valdas Adamkus savo prisiminimų knygoje paskutinė kadencija prezidento dienoraščiai neįprastai atviras. Būtent dėl jo įsikišimo nutrauktas iki teisminis tyrimas buvusiam sovietiniam partizanui ir žinomam NKVD-istui Itzakui Aradui. Valdas Adamkus neslėpė tai pasielgęs, nes patyrė Izraelio spaudimą. Plačiau Respublikos publikacijoje užsienio tarno išpažintis. Nori parduoti prekę, nepamiršk rusų kalbos, teigia verslo žinios. Prekybininkai ne tik leidžia lankstinukus užsienio kalbomis ar pasirūpina, kad šalies svečiai patogiai pasiektų parduotuves, bet net keičia pavadinimus prie įėjimų. Galbūt tai ne pagrindinės, bet svarbios priežastys, kodėl pirkėjų iš rytų, ypač Baltarusijos, srautas sparčiai didėja. Vilniaus diena teigia, jog nuo sausio autoriaus honorarus menininkams mokės visi Lietuvos gyventojai, ką nors bendra turinti su skaitmenine atkuriamąja technika, jeigu Seimas pritars autorinių teisių ir gretutinių teisių įstatymo pataisoms. Iki šiol apmokestinamoji nuostata buvo taikoma tik senoms laikmenoms. Šis įstatymo projektas išplečia nuostatus iki moderniausios įrašymo įrangos, programas įrašančių televizorių, mobiliųjų telefonų ir kita. Išsami publikacija dėl naujo mokesčio brangtų ir televizoriai. Visame pasaulyje sparčiai plintantis bendruomeninio daržo fenomenas keliasi į Vilnių. Idėjos autorius Mindaugas Danys žada, kad pavasarį sostinėje jau veiks kampelis, kuriame miestiečiai galės auginti daržoves ir prieskonius. Apie šį socialinį projektą skaitykite Vilniaus dienos publikacijoje Vilnietis kuria miesto daržą. Kad lietuviai mokslininkai galėtų priblokšti pasaulį, vargu ar kas abejoja, tačiau abejonių kelia jų galimybės apginti savo autorių teisės ir pasiekti, kad šie išradimai duotų ir komercinės naudos. Plačiau ši tema nagrinėjama Lietuvos ryto priede vartai rašinyje Lietuvių išradimams pirkėjų ieškoma svetur. Na ir idėjos pirmadienio vakarui. Šiandien Vilniuje rašytojų klube Velionio poeto Roberto Danio poezijos knygos Būsi paukštis sutiktuvės. Taip pat dailininkės Sigutės Ach miniatiūrų parodos atidarymas. Rengiamame vakare taip pat susitiksite su žinomais Lietuvos poetais, aktoriais, dainų autoriais ir atlikėjais. Tatjanos Rinkevičienės Rusų teatras tęsė spektaklių ciklą Susitikimas su legenda ir šį kartą muzikiniame klube New York kartu su aktorių ir muzikantų draugija Auksinis liūtas pristato muzikinį spektaklį iš Sankt Peterburgo 5 Šiukštino apsakymai pagal žymaus rusų rašytojo režisierius bei aktoriaus Vasilijaus Šiukštino apsakymus. Na ir puikus vakaras laukia Manto Jankavičiaus gerbėjų. Po intensyvaus filmavimosi Mantas nutarė suburti muzikantų grupę ir atlikti savo naujai sukurtas dainas akustinėme koncerte. Šį vakarį išgirsite Šventos Kotrynos bažnyčioje. Kągi, šiandien atsisveikinu, puikios savaitės pradžios, ačiū, kad esate kartu.